Mauzeri, tenka pripažinti, kad šitam Seimui diriguoja ne Viktorija Čmilytė, o COVID-19. Nu jo, išguldė keliolika valdančiųjų, bet nepavyko Seimui įteisinti nuotolinio darbo. Tai reikės visiems gyvai eiti žydinį. A jūs žinot, kad Seimas slapta testavo nuotolinį darbą? Turim medžiagą apie tai, prašom pažiūrėti. O, prasideda bandomasis nuotolinis. Berniukai, dabar tyliau. Mama dirba. Jeigu būsite geri, tai vakare leisiu pažaisti šaškėmis. Ai, neturėtų būti labai sudėtinga. Pokalbis per Zoomą, tai čia tas pats, kas simultanas. Va, kaip aktyviai visi jungiasi. O, Valkiūno ir Gražulio mikrofono neišjungsiu, bus Miliūtės laidai per liukų. Sveiki, gerbiami Seimo nariai. Pradedame nuotolinį Seimo posėdį. Dėl vedimo tvarkos pasisako Jurgis Razma. Oi, kažką netai paspaudžiau. Todėl jau nuo šiandien kviečiu kartu spausti būsimąją vyriausybę, kad jis skatintų gimstamumą. Lietuvai reikia vaikų. Ačiū ponui Guogai, bet kviečiu Seimo narius laikytis darbo tvarkės, pasisako Andrius Mazuronis. 10 000 eurų šeimai susilaukusiai vaiko yra ne našta mūsų biudžetui, o viltis mūsų valstybei ir tautai. Atsiminkite, kad vaikai, o ne biudžeto balansas, yra gyvenimo gėlės. Bus vaikų, bus ir Lietuva. Šios pasiūlymus geriausia teikti per biudžeto svarstymą. Dabar žodis suteikiamas Aušriniai Armonaitei. Kas tam kumpui? Kolegos, aš suprantu, kad virusas, kad daug žmonių dabar sėdi namuose, bet tai yra proga. Dabar skubos tvarka priimti dauginimosi įstatymą. Žmonės iškart galės jo laikytis. Dauginimasis turi būti kiekvieno lietuvio pareiga, kaip ginti tėvynę arba balsuoti rinkimuose. Tai jau panašu į konstitucijos keitimą. Tai daug sudėtingesnė procedūra. Kviečiu laikytis darbo tvarkės. Raginu pasisakyti Mindaugą Majauską. Gal jis žinos, kodėl mano kompiuteris nejungia kitų Seimo narių. Pone Majauskai, girdite mane? Puiku, tai kalbėkite. Ačiū už galimybę pasisakyti. Ne, dabar ne jūsų eilė. Čia gal hakeriai į Seimo serverius įsilaužė. Mes per daug laiko praleidžiame prie ekrano, bet per mažai daugindamiesi. Bet aš išjungiau Guogos mikrofoną. Tai tęsdamas gimstamumo skatinimo klausimą, noriu priminti kolegoms, kas tai yra. Vyro varpa sueities metu... O, pagaliau pavyko išjungti Guogą. Kolegos, kviečiu registruotis į posėdį. Matau, kad nori pasisakyti Algirdas Sysas. Minutė replikai. Mes investuojame į kelius, į asfaltą, į suoliukus, į trinkeles, o reikia investuoti į žmones. Nes tik žmonės daro naujus žmonės. Naujų žmonių gaminimas yra daug naudingesnis valstybei nei trašų ar plastiko granulių gamyba. Visas mūsų biudžetas turi būti sudaromas galvojant apie vaikus. Pone Guoga, dabar prašau leisti pasisakyti kitiems. Jau anksčiau yra užsiregistravęs Gabrielius Landsbergis. Klausome jūsų, Gabrieliu. Spermatozoidas prilimpa prie kiaušialąstės. Jų brandolius dengiantis apvalkalai įmanykti, chromosomos susilieja ir susidaro zigota. Vaikai yra svarbiausias valstybės biudžeto atributas. Formavimas reikia pradėti dauginimo įstatymo istorijos pirmininkai, kad turėtų Visgi opozicija buvo teisi. Nuotoliniai Seimo posėdžiai yra neįmanomi. Lietuva sparčiai mažėja. Lietuva be vaikų neturi ateities.
Turime žvelgti 20, 30 metų į priekį. Kas čia gyvens, jeigu nebus naujų šeimų, naujų gimstančių vaikų? Ei, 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 ar mane kas nors girdi? Nejau dauguma nenori daugintis. Kodėl čia taip tamsu? Ei!